Sveiki, ir šiandien filmuoju savo daily video. Ir kadangi šiandien labai gražus oras išties Klaipėdai, tai nusprendėm važiuoti pasivažinėti su dviračiais ir varysim susitikti su Jessica ir susitiksim prie Olandų. Ten pasisėdėsim šiek tiek, pabūsim, pasivažinėsim ir kažką gal nuveiksim ir gal kažkas įdomaus šiandien bus. Ir šiaip tokį mažą tripą pasidarysim, tai jūs galėsit jį pažiūrėti. Ir aš laukiu, kol jis pavalgys ir mes jau varysim. Ir aš labai jums norėčiau padėkoti net jau už daugiau nei 11 tūkstančių prenumeratorių, kas yra žiauriai didelis skaičius per pusę metų. Ir aš esu žiauriai laiminga ir žiauriai dėkinga jums už tai. Norėjau padėkoti, kai turėsiu 10 tūkstančių, bet taip atsitiko, kad aš jau turiu 11 ir tik dabar dėkoju jums ir aš esu jums labai dėkinga. Ir kitų metų žadu padaryti konkursą šio kitokį, tai sekit naujienas ir sužinosit. Kaip matote? Nu, batu kaip einytas apsirengintis va šitaip. Čia mano vėlikas, nu, toks visai neblogas, sakyčiau. Kaip mato, toks visai nieko. Žinot, nu, suprantu. A, ne. Dabar, žodžiu, tik šiažiam iš namų. Miškelį, biškį. Ir varysim link arklės, varysim iš šopo biškį. Ir apsišopinsim. Ir mes atsidūrim laukuose. Laukuose, tai laukuose. Ir varam link arklės, parvarom mašiną. Žiauriai karsti ir mes varam greit nuspirkti kažko skanaus ir jo mums visas dulkės toj sukels, tai čekinkit toliau, kur važiuojam ir žiūri karštą. Nu, atvarėm prie, jo, suspaudė. Gerai, mes atvažiavom prie padės, nusipirkom sausainių ir čipsų. Tikliau, aš nusipirkau, kad pakramsnot, nes noriu pakramsnot kažką. Čia geras apšitimas ir žiauriai karštas, atrodo, kad būtų trim, nors yra kokie 19-20. Jo, nu tai, kad negaučiu salį smūgę. Mes po to būna pėdų karočią. Jo, karočią nevartojam. Ir mes dabar varom prie soliuką prisėsti, pakramsnoti, o po to jau varysim prie Olando kepurės, čia biš tamsio, ir pamatysite ją. Jeigu kas nežino, kas Olando kepurė, tai sum pamatysite. Žiūrėkit video iki galo. Mes jį labai mėgstam, jeigu padovanosi dėžę su marškinėlis ledė, mes nesuvyksim. Beje, yra nealkoholiniai, visiškai nealkoholiniai, todėl darom reklamą. Non-alkoholik. Kaip sultis. Nulis. Tai va, žodžiu, ir žinai, eiliai stovi. Šiaip labai skamas šalti. Jo, eiliai stovi. Čiuvelis kažkoks pasiėmės duolaus, nu, žinai, alkoholinio ir pana priešai, žinai, su tokiu. Tai panai nuskanavo, tu žinai, tas irgi toks laimingas jau pareina, žinai, tipo, o, čia parduos alaus, o jau po 10, žinai. Padavė to, ne, sako, neparduosim. Ir ta pardavė savo pasidėjusiu, tai to, taip stovi. Sako, kaip neparduosiu, sako, tai ten alkoholinis, tas tepu, kokius penkis, nežinau, toks rūžaus pasiėmė, toks gerai, žinai. Pasiėmėm Oreo, kurie yra nepigus, kaip matote, karkliai. Maksimai būtų pigiau. Ir strelą su suriu. Tokia visai nieko, Jessica į antro planą įeina. Jė? Jė. Tai va, mes žodžiu varom prie Olandų dabar su dviračiais. Nežinau, aš filmuosiu, kaip važiuojam, turbūt kad nes labai blogas kelias dabar ten tvarkomas link Olando. Tai jau, kai atvarysim, ten ir pafilmuosiu, kaip viskas atrodo ir visa kita. Peace, love and tolerance, jie tvarko ten dviračių. Jiem nelabai kas paino. Prisėdom. Tėjom čia pasitėjom dėkiuką. Bet jis tiek, tai man tiesiog sėdė ant medžio. Jo, čia kol kas. Kol filmuoji. Ir pasidarė šiltą. So, pasidėsim. Ir pasidėsim. Pažiūrėkit, kaip mes gražiai sėdėm. Dimantė biškį yra ruferė. Biškį čia prisėdau, čia šiaip labai gražus vaizdas, galite prisėti. Gražus fotošutas išeimai. Jep. Sakė ją filmuoti. Filmuoja, ja. Edvis, stovi.
kaip mėlo. Priguliau, nes ką tik žiauriai baisiai buvo, nes Edvinas lipo ant šakos. Dabu lipom. Tai tu negali kelti, jeigu tu Instagramą mesi to žodžius, kad panieko nebaisu. Dabar skaitės, kaip baisiai buvo. Žiauriai baisiai buvo. Šaikas. Priguliau, priguliam. Nu dabar nežinau, ką veiksim, žiūrėsim į dangų ir grožėsimės vaizdais. Palmė, ne? 5 palmės. Lietuviška palmė. Palmės. Kas mus Lietuva yra palmė, pasirodo. Nu, Deima. Ką? Alo? Kodėl? Kodėl? Alo? Aš nesakyvau, kodėl, man to. Sakėjai. Dabar pažiūrėjau. That love, though. Aš išžiūrėk dabar. That love, though. Dope. Dope. Bitches coming. Dope. Žiūrėk, kateris. Ne, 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 žiūrėk, baliūn, baliūn, baliūn. Jeigu kažkas norit, kad aš įmešiu video, kaip aš dažudžiu, spauskit laiką čia. Spauskit, ką norit. Man, spauskit laiką. Man da lemputės pasižiūrėk. Ir dar šukos nepadarysiu. Ne tik uždažysiu, bet ir plaukos nepadarysiu. Čia, kaip pasako, eik šmokai jums. Skrendi laukai. Iš to šalies lauk. Eksportas, karočio savo šiknos. Taip, žinai, įsibėgėjai, ran. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šį video. Jeigu jums jis patiko, spauskite like, nepamirškite palikti gražą arba negražą komentarą. Taip pat subscribe'inti mano kanalą, jeigu to dar netlikote, jo ten eina du idiotai. Tik jiems to nesakykit. Ir... ir nebeturi ką pasakyt. Žodžiu, visą iki kitą kartą.